Užsiroviau. Jau vakar, kai su jumis atsisveikinau, aš jau jaučiau kažkas ne to, ta prasme, nekaršta man. Kaip gali būti laukia, kur drėgmė 100%, 3 laipsnių, tau gali būti nekaršta. Ir jau prasidėjo drebulys, jau jaučiau kažkas ne to, tai tik į kamuoliuką susisukau ir smigau. Paskui dar ibuprofeną įkaliau. Po 3 valandų vėl įkaliau, tai naktį visai pagerėjo, nes jaučiau, kad temperatūra buvo gera. Dabar ne kažką krato šaltukas. Ta prasme, kažkoks artimiausias homestay hotelis yra už 5 kilų. Jeigu čia likti, turiu bandelę, turiu kiketo, 2 obolius, gal dar sausainių kokių ir gert. Pusę litro vandens bendrai. Nei likt, nei nelikt. Aišku, čia gerai, čia ramu, ta prasme. Aš galėčiau čia dar išmiegot, palsėt. Tai pradžiai iškart pirmo mintis kondiškė pratraukė. Parduotuvėj kokio, nes dviejose buvau ir toks gan stiprus šaltukas pūtė ir gal pratraukė. Bet aš galvoju, dėl to taip galėtų iškilti temperatūrą. Kažkaip pagalvau paskui, ai tiesa, juk yra liga COVID-as. Bet, blemba, skonį jaučiu normaliai maisto, plus turiu 3 skiepus, tai mažai šansų, kad taip mane čia paimtų stipriai. Ne tai, kad stipriai, šiaip tiesiog drebulys ir tiek, bet nežinau, kiek čia galėčiau paminti kilometrų. Visą naktį lijo, dabar jau graži diena ir šiaip gerai, kad saulė kepina. Nes man beveik nekaršta. Tai jau daug ką pasako. Gal kažkas ir įkėlė. Šiaip kaip tada atsimenu, kai buvo ta situacija, tai šiaip kiek skaičiau, kad nu tie visi uodai, čia 4-5 rūšis nešiojančios tas ligas. Nu, visos tos ligos pernešamos per 4-5 dienas, va, su panašiai simptomus kaip dabar. Bet nei vėmiu, nei viduriuoju, tai ačiū Dievui. Tai nežinau, ar čia uodas, ar tiesiog va, kažkas, pasigavau kažką. Turėčiau 2 litrus. Nu, aišku, aš turiu pilną butelį. Tai gal ir svarbiausia skyšiai dabar, gerti skyšius. Pirmas kartas taip gyvenime, pirmas, kad taip kelionė įvyktų. Welcome to Indonesia. Viskas. Sprendimas aiškus padarytas. Aš čia nemirsiu. Dar ypatingai prie kapų. Nu. Ne, jau čia taip nebus. Išgėriau ibuprofeną 400. Obolį susileidau, suvalgiau. Šiaip labai gerai vaisilenda turbūt. Organizmas reikalauja vitaminų. Paprakaitavau, vėl išgėriau, vėl paprakaitavau ir dabar viso. Važiuojam. Už 6 kilų yra Indomaret. Tai gal gausiu paracetamolio ir termometro. Ir tada dar 5 kilai iki viešbučių. Nu tai grubiai, jeigu čia, nežinau kaip judėsiu, grubiai apie 3 valandos turėtų būti. Nes žiauru, ta prasme, čia tikrai ne mane neperputė kondiškė, čia bus konkrečiai Ziko, geltonas drugys, kas dar ten dengia, kažkas iš tų, vienareikšmiškai, galvas spaudžia, raumenų skausmas, temperatūra žiauri, tu prasme buvo momentų, jaučiau, kad turbūt koks tram 9 kiam dabar pakrito, negaliu laukti, tu prasme, aš čia tikrai numirsiu.
dabar reikia viską lietai susikrauti, nes galvą tai spaudžia. Ne, aš jau čia prie kapų tai nemirsiu. Manęs dar taip nenužudys greitai. Tuose 5 km sukilimo, gal tik 100 metrų, tai tas gerai. Nuvažiuojame iki parduotuvės. Visai dar neblogai atmyniau. Eisim apsipirkti. Kur mašinos dingo? Aš taip apsipirkau maisto, bet neturėjau vaistų nuo temperatūros, sakė, išpirko ir termometro neturėjau. Bet dabar čia na, šalia yra dar Alfa Mart, kita parduotuvė, tai ten pabandysiu. O, dar geriau, privažiavau vaistinę, atrodo. Gavau termometrą. Elektroninė ir vaistų gavau, sumokėjau porą eurų. 2 minutės sakė, supipsės ir tada gali tikrinti temperatūrą. Nu, kas kiek lažinasi. Šiaip sunku pasakyti, kai gulėjau palapinį, tai atrodė net jau halucinacijos vos neprasidėjo, tai ten tikrai buvo žiauriai aukšta. Dabar, kai pradėjau minti, vėl kažkoks kitoks jausmas, tai labai sunku įvardinti, kokią tą temperatūrą. Bet šiaip minasi pusę velnio, pasieksiu viešbutį. Tikiuosi dirbs, nes aš nieko nebukinau, nieko tiesiog tiesiai varau. Nes čia toksai kaimas, ta prasme, net nemiesti ten tas viešbutis, tai nemanau, kad ten turėtų daug užbukinta būti. Tram 8-3. Jo. Kažko panašaus ir tikėjausi. Ok. Išgeriam vaistų. Gal dar biškį pasėdėsiu, skysčių pagersiu. Ir vienam toliau. Liamba, radau kažką už 5 km. Nieko blatmo, bet mačiau kondicionierius yra. Tai man tiek ir užtektų. Nulėksiu pasižiūrėti. Tai vis geriau 5 kilai negu kem 5. Na, aišku, pas juos, va, kaip matot, marketingas, tai toksai va, prideda belė kokių fotkių, tai labai dar stipriems reikėtų patobulėti ant marketingo. Bet tai ten conditionas yra, elektra yra, man tik tiek ir užtenka. Prasme, išmiegoti 2 paras. Aišku, čia neaišku, kas man yra. Covidas, uodas,
bakterija kažkokia. Nu čia, ta prasme, tiek visko gali būt, kad net nežinai. Tai dabar aš jaučiuosi nieko, tai įsivaizduokit, tai kai tada jau buvo tikrai batai palapinį, kai gulėjau, tai ten, sakau, tarp Trump 9 ir Ken buvo. For sure, visas degiau. Nu, išgėriu dabar vaistų. Sakė, 3 kart per dieną. Nu, čia kažkur tuoj. 200 metrų. In 200 meters, your destination will be on the right. Okay. Hotel Arkema. Wi-Fi, karaoke, TV, AC. Ne, man karaokės tai mažiausiai reikia, bet jie labai mėgsta iš tiesų karaoke. Čia sakė, pas juos viena pagrindinių pramogų tai yra karaoke. Iš karaoke esu gal tik porą kartų dainavęs džempabė. Nu, reikia administraciją surasti. Nu štai, atvykau, pradžioje kažkaip sakė, neturi kambario, paskui turi kambarį, tai žodžiu, gavau kambariuką, nu toksai, klasika, 22. Neturėjo su AC, tai tik tais ventiliatorius, bet šiaip ventiliatorius visai gerai, žinot kodėl? Nes pavyzdžiui, kai mėgi, uodai nieko tavęs nepuls. Pavyzdžiui, AC, ta prasme, kondicionierius, jisai tiesiog šaldo patalpą, taip, efektas geresnis, bet uodui, pavyzdžiui, nėra skirtumo, jisai gali tave drąsiai kandžiuoti, kai šalta tiesiog temperatūra. O kai ventiliatorius yra, jisai realiai visą laiką pučia į tave, stipriau, švelniau, ir uodus nubaido. Tai šiaip pastebėjau, kad apsimoka imti su ventiliatorium, nes tuvis meto vėsumo užtenka ir visai gerai. O teliką jungia. Gal Ukraina rodys. Tai buvo žodžiu. Ką žinau, jo, sienos gražios, bet nesvarbu. Turiu bucket shower, reikia prisileisti vandens. Tuoletas. Ir šita naktis 105 rupijos, kas yra realiai 6 eurais ir centais. Tai dabar pradžiai 2 naktim pasiėmiau, tai sumokėjau 210. Paskui žiūrėsiu kaip sveikata, kaip kas. Dabar turbūt nusimaudau, nusipilaunu savo galvą, visą prakaitą ir tada įkalu dar gal tabletę ir miegot. Atsikelsiu, pabaigsiu vlogą montuoti, žiūrėsiu kaip savijauta. Bet čia visai fanai toksai va. Namukai sudėlioti, dviratį įsistumsiu, vietos užtenka. Tai lyginant, ką aš tenais turėjau saloje vėk už 100 000, tai čia nais kur kas prabangiau, nes ir savo stoletas ir telikas, nu žodžiu, čia geriau, 6 eurai. O, piržinės rodo kažkokią evakuaciją, paskui mačiau, prieš tai potvinis buvo, žodžiu, daug kas šiandien vyksta, o Sumatra barat. Nu, kai tokia sala, tai kai toksai apskritai, tokia valstybė, tai čia visko vyksta. Viskas nusimaudžiau. Einu pamiegoti. Sorry, kad čia taip šaika iš oro. Turiu dabar nekeliauti, o gulėti, bet
Nu, su traumu 8 ir 3, tai žinokit, važiavau kaip kažkokiam iliuzijoje kažkokioje važiavau. Tai laimė, kad nedaug čia šiandien. Buvo lygiai 16 km, 16 vidurkis, tai gavosi lygiai valandėlė šiandien mano keliavimo. Faktas, aš jį rašysiu savo knygutę kaip šiandienos dienos maršruto nuvinimą, nes visgi tai vis tiek 16 km. Nu ir tikiuosi pagerės mano sveikatėlė. Turiu pripažinti, montavimas nebuvo pats lengviausias, bet dabar atrodo temperatūra biški pakrito. 37, 8. Prieš valandą buvo 38 ir 1. Nu, žodžiu, kalu tabletę ir einu miegoti. Šūdinai jaučiuosi. Šiaip džiaugiuosi, kad nereikėjo šiandien tų bent 2 kilų minti, nes būtų ne pyragai. Bet šiandien taip karšta buvo, plemački. Dabar vėjas kyla, jaučiu pradės lyti, tai gerai atvės, nes čia viduj pakankamai karšta. Pavalgiau vakarienę, šiaip tai apetitas nedingęs, tai tuom džiaugiuosi. Taip pat prie tos vaistinės šiandien pasisvėriau. Tai rodė, aišku, aš buvau su batais, su šalmu, rūbai, aišku, šortai, maikė. Tai rodė 82, 83. Nu tai batai mano pakankamai ne per lengviausi, šalmas. Tai manau kažkas tokio apie 80 dabar sveriu. Saskėlė. Gerai, einu ilsėtis, ačiū, kad buvot. Ačiū už palaikymą. Iki rytojaus.